Esame Vilniaus universiteto botanikos sade, tiksliau jo žirgyne ir šalia manęs į mane labai panašus žaibas, iš charakterio žaibas ir nosis pas mus tokio pačio ilgumo. Ir esam čia todėl, kad išrinksim vieną iš 5 finalininkų, tą žmogų, kuris švęs Dubingiuose naujus metus su savo kompanija, o žinoma, M1 pasirūpins, kad viskas būtų įskaičiuota. Iš kurio kibiro jis paragaus avižų, tas žmogus ir jo kompanija švęs naujus metus dikai. Mes turime Eveliną, kurios komanda yra pašėlę Mustangai. Taip pat turim Martyną ir Dream Holidays kompaniją. Ovidijus ir kelininkai. Žaibas nerimsta, jau noriu išrinkti. Taip pat Adelė, zoologijos sodas ir paskutinis finalininkas yra Gediminas ir išlendam iš rūsio. Kam pasiseks, čia jau ne mums spręsti, o sprendžia šitas principingas žaibas. Nu, žaibė, išrink. Mes turime nugalėtoją. Ir tai yra Ovidijus ir kelininkai. Šitie vyrukai, ar merginos, ar visa kompanija švęs arkliškai naujus metus, dėka žaibo ir radijos atėjęs M1.